alkoholiu, susikviesti žmonės, kurie yra priklausomi nuo alkoholio, tarkim, na ir juos įtikinti balsuoti. Ir tai būtų labai normalus, būtų tiesiog tai, kas ir yra papirkinėjimas. Tuo tarpu, kai šiuo metu viskas vyksta viešoje vietoje, vyksta rinkimų apylinkė ir net nueiti iki jos reikia per viešą vietą. Tai štai jeigu buvo berods savivaldybių rinkimuose prieš kelis metus atvejus, kad vienos partijos kandidatė netgi berods stengiasi pirkti balsus ir maskavosi per rūku ir tamsiais akiniais, tai tokių dalykų, žinot, nebereikia. Užtenka patalpą išsinuomoti ir tuomet net policija nelabai vidų galima reikia įsileisti be orderio, tarkim. Na taip, dar vienas principas, kuris man nepatinka, štai kalbama apie porą dalykų. Kalbama apie elektroninę demokratiją ir atseit, kad elektroninis balsavimas jos padaugintų. Žinot, šiuo metu, vat, kai aš pradėjau skaičiuotis, kiek realiai komisijos narių ir stebėtojų dalyvauja skaičiavime, tai, na, aš manau, tai yra gan didelis dalyvavimas. Ta prasme, tai yra demokratijos dalis, kad patys piliečiai susiskaičiuoja balsus. Tuo tarpu šioje vietoje tas darbas būtų perimtas iš piliečių ir kažkodėl priskirtas valdininkams ir verslininkams. Aš nežinau, ar tai didina demokratijos kiekį. Taip pat, na irgi, čia galbūt toks švelnus principas ir argumentas, ir kaip pasakyti, bet jeigu žmonės eina balsuoti rinkimo apylinkėje, susitinka gatvėje, pamato vienas kitą ir na, tiesiog mato, kad jie yra visuomenės dalis ir Lietuvos dalis. O jeigu jie sėdi namie, tai na, tiesiog jie nemato, kad ir kitiem piliečiam rūpi, tarkim, dalyvavimas rinkimuose. Kai kuriuose rajonuose, kur, tarkim, rajonų valdžia stengiasi daryti kokią nors grubę įtaką, apie kokius atvejus tenka girdėti, tai irgi gali ateiti į namus ir pasijuksi toks vienišas ir nelaimingas ir prispaustas ir irgi lieptų už ką balsuoti. O tuo tarpu, jeigu eini gatvę, tai pamatai kitą savo kaimyną, kuris balsuoja ne taip, kaip vietinė rajono valdžia nori ir jauties iškart linksmiau. Na taip, ir minėjau tas dalykas, taip, dar vienas svarbus principas, dabartinėje sistemoje, kaip minėjau, kandidatai ir partijos, jie žino tuos rezultatus patys, jie žino anksčiau negu rinkimų komisija juos paskelbė, ir jie žino, kad ir kiti tai žino. Ir šioje vietoje nėra galimybės apgaudinėti. Na, tai buvo, tarkim, vyriausiojo rinkimų komisijos svetainės sutrikimų techninių per už praeitus prezidento rinkimus berods ir buvo tam tikrų spekuliacijų, kad čia klastojama kažkas ar dar kažkas, bet tokias spekuliacijas galima greit atmesti, jeigu tu pasižiūri tuos duomenis ir sutikrini, ar apylinkių duomenis sutampa. Matai, kad viskas gerai, tuo tarpu tokiu atveju, kai viskas vyksta uždaroje sistemoje, yra galima spekuliuoti tada be galo, aiškinti, kad valdžia neteisėta ir tą paneigti būtų labai sunku. Tuo tarpo, kai dabar yra konkretus žmonės, yra biuleteniai, galima perskaičiuoti. O tokiu atveju yra kažkas elektronai vyriausios rinkimų komisijos serveriuose. Na, be abejo, vienas tokių argumentų, su kuriuo man tenka taikstytis, yra Estijos patirtis. Tai yra, kad turim kaimynus Estus, į kuriuos stengiamės lygiuotis visai elektroninės demokratijos srityje, bet pažiūrėkime, kas realiai pas juos yra. 2007 metais Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacija nusiuntė rinkimų stebėjimo misiją, tai nebuvo paskutiniai rinkimai, prieš paskutiniai. Ir teko skaityti tos komisijos stebėjimo misijos ataskaitą ir ten yra daugybė pastabų estams. Ir tokių esminių pastabų tame tarpe dėl balsavimo slaptumo, bet vienas dalykas, kurį aš šiandien norėčiau pabrėžti, tai yra, na, sakiau, kad VRK serveriuose tada neaišku, kas vyksta. Realiai, tai pas Estus būtent taip ir yra, sprendžiant iš tos ataskaitos, nes buvo užsakytas, taip, darė analizės mokslininkai, buvo užsakytas firmai auditas atlikti, bet tie duomenys yra neviešinami. Jie yra neskelbiami viešai.
Taip pat partijos arba nepasirūpino atsiųsti stebėtojų, arba nesugebėjo. Jos neturėjo IT specialistų, kurie galėtų stebėti tokį dalyką. Tai, tarkim, kalbant apie savivaldybių rinkimus ir jeigu ten kas nors pasikeistų, tarkim, vieną partiją ar kitą partiją, tai būna gal kokiu nors smulkesnėse savivaldybėse ir nepartinių kandidatų ir panašiai, tai kaip jie pasirūpins, jie paprastai neturi didelio partinio aparato. Na ir dar vienas dalykas, kurį pabrėžė, tai yra tai, kad tas auditas, kuris buvo atliktas jau balsavimo metu, jame buvo tiesiog sužymėti pliusiukai, kad viskas atitiko nustatytas procedūros, bet nebuvo visiškai padaryta analizė, ar tos procedūros yra pakankamos. Na ir tiesiog dar ten toks iš IT srities galbūt, mano kolegos programuotojai supras labiau, bet štai estai kriptografijai naudojo tokį išskaidytą raktą, kurį turėtų turėti skirtingi žmonės, kad galėtų atkoduoti duomenis, kurie, nu, tiesiog piliečių balsus, kad galėtų atkoduoti. Tai stebėjimo misija pastebėjo, kad yra to rakto kopija padaryta ir realiai jisai formaliai išskaidytas, realiai kažkas turi, vienas žmogus turi visą raktą. Tai tada tenka pasitikėti tuo vienu žmogumi, kad jis bus tikrai geras, sąžiningas, neturi kažkokių partinių ar politinių ambicijų ir taip toliau. Na ir tiesiog ten ta išvada, kurią pateikė SBO stebėtojai, buvo iš vis tokia, kad na, pirmiau reikia susirūpinti tomis problemomis rimtomis ir pasižiūrėti, ar verta tęsti internetinio balsavimo eksperimentą, ar verta ir toliau daryti, ar galbūt iš vis netgi atsisakyti. Na, estai jų nepaklausė. Dėl ko kitas klausimas. Bet štai pakalbėjau apie problemas, bet noriu pastebėti, kad na, tiesiog diskusijose suprantu, kad žmonės, kurie siekia internetinio balsavimo, jie turi argumentų rimtų, mes turime problemų tam tikrų su demokratija, su valstybe, kurias norisi išspręsti ir man norisi lygiai taip pat. Tai yra ir mažas pasitikėjimas institucijom, partijom, mažas rinkėjų aktyvumas, emigrantų didžiulis skaičius ir taip toliau. Ir dar vienas dalykas, kurį noriu pastebėti, na štai ir pats kelis metus gyvenu Vilniuje, bet esu vis dar registruotas Kaune, tai per kiekvienus rinkimus nuėjęs į Vilniaus savivaldybę pamatau kilometrinę eilę. Nu, ne kilometrinę, bet didžiulę eilę. Ir joje teko stovėti per vienus rinkimus, tai stovėjau iki valandos. Tai va, tai šias problemas mes turime, bet aš nemanau, kad internetinis balsavimas, kad jas reiktų spręsti to vaistų nuo visų lygų internetinių balsavimų. Manau, kad aktualus klausimas, kurį vyriausio rinkimų komisija ir jeigu jai reikia kažkokio įstatymo, turėtų politikai ir Seimo nariai išspręsti, tai yra tas eilių savivaldybėse klausimas per iš ankstinius rinkimus. Kodėlgi negalima būtų, pavyzdžiui, parašyti elektroninio laiško apylinkės komisijai ir tiesiog pasakyti, kad aš norėčiau balsuoti šitoje apylinkėje, nes dabar yra gan sudėtingiau, reikia susirasti, kur ta apylinkė, jos kontaktus, tada susižinoti su komisija, kada pas ją ateiti ten ir panašiai. Ar priims, ar nepriims ten ir taip toliau. Na, dar vienas svarbus argumentas yra iš tikro dėl balsavimo mūsų didžiai naujų emigrantų bangai, tai su šituo aš matau, kad yra įvairių rimtesnių klausimų, kad nereikėtų taip skubėti su internetiniu balsavimu. Yra kai kurie žmonės kelia klausimus, pavyzdžiui, ar teisinga būtų, kad emigrantai balsuotų savivaldybių rinkimuose. Kiti kelia iš vis, ar teisinga, kad jie mums čia Lietuvoje išrinktų valdžią. Na, manau, juos reikia pirma išdiskutuoti ir atsakyti. Ir kitas dalykas yra daug kabliukų dėl to, ar tokių techninių klausimų, ar tie mūsų emigrantai, ar jie turės ID korteles naujasias, ar jie iš vis norės balsuoti. Estijoje štai per paskutinius rinkimus balsavo tik tai 3000 žmonių internetu iš užsienio, iš jų emigrantų. Galbūt pas juos emigracijos mastai nėra tokie. Na ir viena iš idėjų, kuri, man atrodo, galbūt būtų realizuojama lengviau negu kišantis į tas
techninės mistikas, tai yra, na, tiesiog ko reikia rinkimų apylinkiai. Reikia patalpos, balsadėžės, reikia balsavimo biuletenių, reikia, kad apylinkė būtų registruota vyriausio rinkimo komisijoje oficialiai ir reikia, kad partijos ir kandidatai tiesiog, na, arba pasitikėtų tos apylinkės rezultatais, arba turėtų ten savo stebėtojų ir panašiai. Ir nematau, dėl ko emigrantai negalėtų to patys susiorganizuoti. Galbūt yra tam tikrų teisinių kabliukų, bet manau, kad tai yra įmanoma, ypač Europos Sąjungoje. Na ir manau, tai padėtų išspręsti ir dar vieną problemą, ta, kad negerai, tarkim, emigrantas pabalsavo internetu ir viso gero vėl į lauką braškių skint ar apelsinų, ar pomidorų, ar dar kažko. Tai nėra kažkoks jo ryšys su valstybe. O tuo tarpu, jeigu leistis jiems teiktis apylinkės vietoje, tai jie tuomet galėtų tai suderinti su kokia nors, tarkim, bendruomenės švente ir tai stiprintų tuo pačiu ir vietinės lietuvių bendruomenės, kas yra, manau, labai teigiamas dalykas. Na ir kitas dalykas yra tiesiog tai, ką politologai sako ir Lietuvoje sako, yra tai, kad ne tos techninės priemonės išspręs žmogiškas problemas. Žmonės balsuoja ne todėl, kad jiem nėra internete mygtuko, kur balsuoti. Jie balsuoja dėl to, kad nežino, kuri partija jį geriau atstovautų. Dėl to, kad politikai su jais nebendrauja ir panašiai. Tai yra visokių ir internetinių projektų, kurie iš piliečių pusės, kurie padeda tas problemas spręsti visai neblogai, yra tokia svetainė mano balsas LT. Pačių piliečių sukurta, kur tiesiog galėtų eiti užsipildyti kažkokį klausimyną ir pamatysi, kuris politikas panašiausiai tave masto ar bent jau šneka. Tai va, tai padeda, tikrai išbandytas pasaulyje būdas ir jisai padeda daugiau rinkėjų susirasti savo atstovus. Na ir dar tiesiog manau, kad galbūt reikėtų pačiems rinkimams įvesti ir visuomeninius stebėtojus. Tai yra, kad komisijų narius ir stebėtojus galėtų siūlyti ne tik politinės partijos ir kandidatai, bet ir, tarkim, visuomeninės organizacijos. Galbūt tuomet padėtų šiek tiek padidinti pasitikėjimą rinkimais, nes, na, iš tikrųjų yra keista, kai kas šimtasis žmogus sutiktas gatvėje yra buvęs rinkimų apylinkėje stebėtų arba komisijos narių ir paskui užnekama, kad, na, piliečiai nepasitikė, sako, kad rinkimus klasto ir panašiai. Tai šiuo norėčiau pabaigti. Jeigu rytum, Emilis pateikė pakankamai kritišką nuomonę ir to ir tikėjausi. Ir aš diskusiją užvesti, iš tikrųjų tikiuosi, kad jūs irgi sudalyvausit, norėčiau paponuoti iš karto keletą dalykų. Pats esu informacinių technologijų specialistas, visą gyvenimą jo buvau, studijavau informatiką, taip pat esu sertifikuotas IT saugumo specialistas, tai į kai kurios klausimus konkretesnius irgi galėjau pakomentuoti. Emilis pateikė daug negatyvių būtent tų pavyzdžių Kanados, Olandijos ir panašiai, kur tiesiog pasipriešinimas kilo. Tiesiog atsvarą irgi norėčiau pateikti ir pozityvių pavyzdžių. Vienas didžiausių iš vis pasaulyje demokratinių rinkimų, tokių kaip įvykių, tai yra rinkimai Indijoje. Jie vyko elektroniniu būdu ir visų yra geriami, kaip puikiausiai pavykė. Taip kad yra sprendimų, kurie gali tai padaryti. Ir, na, tęsiant, aš tiesiog tos kai kurios akcentus išdėliosiu ir, manau, bus galima pratęsti. Taip kad negalima žiūrėti vienpusiškai, tikrai yra ir gerų sprendimų. Ir čia yra diskusijos klausimas, iš tikrųjų, ir daugiau žmonių apsisprendimo, kaip tai reikėtų padaryti. Tas pats dėl balsavimo slaptumo. Kontrargumentas mano būtų toks, kad, na taip, juokingai skambės, bet internete didžiausia pajamų srautą generuojantį industriją yra pornografija. Aš abejoju, kad žmonės grupėmis sėdi ir vadinkim, vartoja tą produktą. Tai žmonės, kai nori, ir kadangi yra sąmoningi piliečiai, jie tikrai sau gali susikurti ir privačią aplinką, jeigu jie nori atlikti balsavimą internetu. Taip kad čia irgi yra toks požiūris, kad, na, nemanau, kad mes turėtumėm šiuolaikinėje visuomenėje liepti žmonėms kažką daryti būtent kažkokioje vietoje. Tai reikėtų pasitikėti žmonių sąmoningumu, vadinkim taip.
Dėl kompiuterių sistemų, dėl problemų, kaip sekti balsavimą, kaip stebėti, vadinkim, arba perskaičiamą balsų